aš atvažiavau rakintis tą mašiną, man nesirakina kaip kad normaliai rakintis, aš už durų trūk nesirakina, tada mechaniškai atspaudžiu, atidavau. Ir va toks, toks paveikslas. O kol nebėjau už to šauno, aš nieko realiai nemačiau, už to šauno stovi, nu, mašina tai mašina. Per tą šauną, per tą langą paaiškėjo, kad yra įvidui mestas talpa tam tikras su kažkokiu degiu skysčiu. Ir tai buvo padegimas. Atvažiavę ekspertai, tiek policijos, tiek priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos išsivežė, nustatė. Aš manau, šiandien dienai niekam nekilo abejonių, kad tai yra padegimas. Šiauliai turi savo stereotipą, bet aš manau, kad Šiaulių miesto gyventojai turbūt nesitikėjo, ir aš nesitikėjau, Šiaulių miesto gyventojai turbūt nesitikėjo, kad yra asmenų, kurie dėl politinės pozicijos, dėl valdžios, dėl pinigų gali elgtis netgi daryti iki to. Tai iškyla klausimas, jeigu pas žmonės jau ta žmogiškumo kartelė yra nuleista iki to, kad jau jie daro nusikaltimą tam, kad išsaugot savo pozicijas, tai klausimas, kas gali būti toliau.